Also, die kann man drin. Aš būsiu vardu Justinas Jusko vardu. Deividas, aš jau kamerą. Noriu paklausti, jūs čia dirbat ar polisiaujat? Uždarbiauju. O, dirbat, aišku. Tai o studentas, moksleivis? Moksleivis, 11 pabaigęs. 11. Oho, visi bėgi į užsienį, o kodėl pats nebėgi į užsienį? Atvykai iš toli? Iš Naujosios Akmenės. Akmenė. Nelabai toli, bet ir nelabai arti. Platelis, supratau. Tai ką baigėt? Kaip ką baigėm? Ar mokins, ar dirbot kaip dabar? Dabar pabaigėm 11 klasių. Bet tiesiog atvykom vasarai uždarbiauti. Aha, platelis. Taip. Reiškia, o kokie tikslai ateity? Iš Lietuvos bėgti ar Lietuvo mokintis? Kol kas planai pasilikti Lietuvoj. Mokintis Vilniuje arba Kaune aktoriaus profesiją. O, tas ir gerai, girdėt. Lietuvos jaunimas, ypatingai Žemaitijos, nebėga iš Lietuvos Žemaitijos. Mokintis Lietuvoje Vilniuje arba Kaune čia yra pagirtina ir dar dirba Žemaitijai. Va, tai yra mūsų ateitis. Į kokį specialybės reikstą aktoristas? Reiškia vaidinti, jo? Taip, vaidinti. Kaip jūs toks patraukimas, jūs gimtinis ir pas jūs esate? Aš tiesiog nežinau, galbūt tas visas, ta meilė visa atėjo iš senelių dainų lietuviškų, iš tėvų dainų taip pat lietuviškų, iš tokio, na turbūt meninio šeimos pasaulio galbūt. Aš tai nežinau, tas meilė menui ir Lietuvos menui, tai tiksliai Lietuvos menui, tai jau nuo pat vaikystės. Jo, čia pas patį matasi labai jau. Kiek metų turit? 18. 18 metų, bet mintis yra gana prasmingas. Čia jau rimtas žmogus bresta, sakys atvirai be pagyrimo. O kaip mokotės, kaip sekas mokslai? Labai gerai, kitais metais pretenduosiu į atestatą su pagyrimu. O, matot Lietuvą, tokie žmonės mokas labai gerai įdirba tokią darbą. Matot, pjauno žolytę už kapeikas, tai yra labai pagirtina, tai yra super. Mes atvažiavome irgi pakeliui su žmona iš Latvijos čia, nėra mašinų, bet matau pats dirbi, gal prieisti pieno glavą pakalbinsiu. Vai, pasirodo, tu esi čia būsimas aktorius iškė, reiškia vėliau ateity. Nukreipsi mūsų tautą protingą linkmę, reiškia, kad lauk nebėgtų. Jo, protingą linkmę, kad lauk nebėgtų, kad dirbtų, taip toliau, daugiau šiepėti patriotizmą, čia labai gerai. Klausykit dabar, o vis dėlto, reiškia, stosit kietą metų, jo? Taip, taip. O jūs esat vienas iš Akmenės, ar keliast? Stojantis? Jo. Į aktorinį? Jo. Į aktorinį aš vienas pats. Iš Akmenės, jo? Iš Akmenės kol kas, taip, taip. O, tai. Ir kokioj mokykloj jūs mokotės? Naujasis Akmenės Ramučių gimnazijoje. Ramučių gimnazijoje. Gerbimo direktoriu, ypatingai dėmesį šiam žmogui, aš atsiųsiu asmeniškai jūsų mokyklą ir visas mokyklas, asmeniškai paštą, kad būtų šį filmą peržiūrimi ir būtų užlaikymas toks jaunimas, kabus, kuris nebėga iš Lietuvos. O mes dabar pravedėm mitingą prie generalinės prokuratūros Seimo, kad sugražinti milijoną gyventojų Lietuvą. Tai yra utopija, bet mes darom. Tai mūsų darom kartu faktiškai. Čia labai gerai yra. Ir dabar šiandien yra, kas yra? 5 Liepos, taip? Liepos 5. O kas rytoj bus per šventę? Mūsų vienintelio karaliaus Mindaugo koronacijos diena. O tiek, jie pačiam būtų laikas švesti, dabar dirbu kur. Kai išeiginių neturi, tai jis atėjus. Ką gali palinkėti Lietuvos jaunimui, kad nebėgtų iš Lietuvos, kad susilaikytų, ką gali patarti savo nuomonę? Lietuvos jaunimui negaliu nieko patarti. Tik noriu paprašyti Lietuvos valdžios, kad pažiūrėtumėt į Lietuvos jaunimą, kuris bėga iš Lietuvos ir galbūt kažką padaryt, kažką sustabdyt, kad
mes pasiliktumėm čia, kad būtų noras pasilikti ir neskristumėm į Angliją, Airiją ar dar į kokį velnį, o pasiliktumėm mūsų brangioj šaly Lietuvoje. Va, čia liečia Seimą, kurį mes vadinam tautoj Gariūnų filialą, kurį statymai yra labai nekompetingi, būti dėl to iš Lietuvos ir išbėgų žmonių apie 1 milijonas. Ir mes nusižudėm daugiausiai Europoje, ne dėl to esame durni ar kvailiai, dėl to, kad mūsų valdžia taip elgėsi. Prašom ištiesti mūsų jaunimą ir viskas bus gerai. Labai tada ačiū. Dėkuoju. Sėkmės ir iki pasimatymo. Dėkuoju. Iki. Iki visų. Thank you.